Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 18-19 Šiaulių arenoje. Generalinis turnyro rėmėjas Citadelė bankas. Rėmėjai. Oficialus turnyro transliuotojas LRT televizija. Bilietus platina Ticketmarket. Labas vakaras, mėly LRT plus kanalo žiūrovai, taip pat ir visi transliaciją stebintys LRT LT portale. Citadelė jums dovanoja šią transliaciją. Mobilesnis nei Huskičius, dabar ar tik krepšio. Serbas gauna kamulį, šokdyna Vailį ir pelno du taškus kairiams. Polime jis tikrai talentingas. Ir čia tritaškis, Nojus Mineikis. Vienas iš spūdingiausių Šeškaus karjeros epizodų. Jonavičius, kaip senais gerais laikais. Toli gražu nebe tas žaidėjas, kokį kažkada Prienuose treniravo Virginijus Šeškus. Martinas Lechal komandoje, jis buvo vienas iš komandos lyderių stiprioje Lenkijos lygoje, stiprioje komandoje. Turėdama trumpą atsarginių žaidėjų suolą. Puikus Vaitkaus perdavimas prieš jį Reko Watsonas. Ir iki idealios situacijos polimą nuveda Mindaugas. Jiemu savo žodžius, Vaitas yra fantastiškas krepšininkas. Tikrai taip. Gailius. Gerai gynėsi. Wow. Po to bus perkelė savo ranką į viršų ir bitrai tą pamatė. O čia kaip prašoka Vaitas Domi Bičkauskį. Šeškus klūptelio Jonavičius ir iš karto bauda. Bauda ant stiklo užklijuota. Ir patogiai serbai gana atšoko kamuolys. Watsonas Huskičius kabina kamuolį, kūrybą užsiminėja. 9 taškai, 3 rezultatyvus perdavimai, 9 naudingumo balai, dabar klystas į bet. Ir karstas ir Jonavičius gal net nuvertina kažkiek Artūrą Valeiką. Taip, gana galvoja, ne mažai pašoka Valeika ir čia Bičkauskio 3 taškai. Vaitkus pasirodė aikštelėje. Dabar bustys, bet netas variau. Taip, bet netas. Ne vienu tašku kelinį laimi Neptūnas, Mėgstukas suka Jonava, vėl laisvas lieka Edvinas Šeškus. Na, jis jau yra aikštelėje, taip, bet Mindaugas Girdžiūnas vienas šito polimo neištens. Jogėla dabar. Tas apylygis žaidimas jau netinka Neptūnui, jiems reikia vytis, bristi iš gilios dobės. Jogėla, galbūt jis agresyviau. Jogėla iš toli. Yra, 3 taškai. Nu taip, bet jie nedirbtinai, jie tiesiog taip žaidžia pastaruoju metu. Ir štai klysta. Dovis Bičkauskis, Gailius iki galo. Yra. Nori žaisti pats prieš Malmanį. Atakuoja Latvijos sunkus ir taiklus metimas. Laimėti ar tik sumažinti skirtumą. Jeigu nori laimėti, reikia greičiau atakuoti Gailius. Čia Klaipėdoje jau intrigą prarado, bet atrodė blogai. Watsonas! Fantastika! Fantastika! Ketvirtajame kelnėje tikrą savo veidą parodė Neptūnas ir pralaimė rungtynes 5 taškų skirtumų. Jeigu ne Watsonas, galbūt klaipėdiečiai ir galėjo dar išplėšti pergalę.